mintis dvejopos iš tikrųjų. Pralaimėjom antrą kėlinį, galima sakyti, kada per kėlinį įmetėm 10 taškų. Per didžiąją pertrauką, sakykime, pavyko įnešti korekcijas. Trečią, ketvirtą kėlinį pavyko vis tik laimėti, bet per didelis skirtumas buvo antram kėlinį, kad grįžti žaidimą toliau. Be abejo, nepataikytos baudos, sakykime, 50% ir klaidos neleido mum kovoti šiuose rungtynėse. Tai būtent antram kėlinį tai ir pakišo koja, klaidos ir baudos? Taip, per pirmą pusę mes padarėm 12 klaidų ir tai ir buvo, sakyčiau, lemiamas faktorius. Šiandien varžovai bandė žaisti per priekinę liniją, kaip jūsų bokštai šiandien nepateisino vilčių? Šiek tiek nepasiteisino, sakykime, 2-2 žaidimas. Trūko agresijos ir trūko šaltų sprendimų žaidžiant 2-2. Kas atsitiko Toni Prostranui? Jau eilė rungtynių tikrai netoks, kaip buvo sezono pradžioje. Na, sunku pasakyti iš tikrųjų, bet mes nesureikšminam, dirbam toliau, aiškinam, nes jis kaip žaidėjas yra pakankamai jaunas ir aiškinam situacijas, kaip išspręsti vieną ar kitą, sakykime, krepšinio situaciją ir mažai žingsneliais einam į priekį. Kalbant apie jūsų komandos derinius, šiandien tikrai dažnai mėtė laisvi krepšininkai. Atrodo, viskas kaip ir pavykdavo, tik trūkdavo taiklių metimų. Na taip, mano kaip trenerio pareiga yra išvežti žaidėją laisvam metimui. Krepšinis toks yra, sakykime, patys matėt, mes laisvi iš kampų nepataikom. Mūsų metikai, sakykime, ir Justas, ir Ivanas Smiljaničius. O kada ateina žaidimas į kitą pusę, Delininkaitis, sakykime, per ranką, tai krepšinis tame ir yra, sakykime, įdomus, kad laisvam reikia pataikyti, o tada gali kabintis į rungtynės.